diena visiems gausiai šitai susirinkusiems į šitą mūsų šventę. Ši diena skirta mūsų esamoms ir išėjusiams mamoms. Pirmasis gegužės sekmadienis – tai motinos diena. Tą dieną išreiškiame pagarbą, meilę ir padėką savo mamoms. Kai pavasaris džiugina mus, tai ir mes turime pradžiuginti savo kilniaširdės pasiaukojančias ir mylinčias mamas. Nes jų triūsas, rūpestis, meilė lydi mus visą gyvenimą. Motina yra tapatinama su žeme. Kaip žemė užaugina derlių, taip ir motina užaugina savo vaikus. Sakoma, kad mama gražiausias žodis, kurį ištaria žmogaus lūpos. Taip pat yra sukurta daug eilių apie motinos širdį, kuri geba viską atleisti motinos rankos, kurios visada apkabina ir priglaudžia savo vaikus. Motinos meilė, kuri niekada neišblėsta ir nenuvertėja. Motinos diena, nuostabi šventė, tą dieną visi skubame, net iš atokiausių kampelių, aplankyti savo mamas, kad galėtume pabūti su jomis kartu, o geriausia mylimai mamai gražus mūsų visų ištarti žodžiai. Norėčiau dar paskaityti, kuri man labai patinka, interneto platybėse Laimužės Stankevičienė. Mama, aplankyk. Norėčiau, mama, kad sugrįžtum. Visas mintis skiriu tik tau. Mieloji mano, kaip ilgiuosi, tave šią naktį sapnavau. Sode baltam lyg nuotaka stovėjai. Veidė švelnumas, lūpų šypsena. Iš ilgesio akysi ašaros spindėjo, nors džiugino Lakštingalos daina. Kvapnios žiedos slypėjo meilė, nes gėlės buvo skirtos tik tai tau. Pamačiusi mane, paglostė galvą, aš prie tavęs, mamytę, suklupau. Pabudus mamą valdą sukalbėjau ir angelo prašiau, kad saugotų tave. Man trūksta tavęs, mylima mamytė, dažniau lankyti mamą. Nors sapne. Labai norėčiau, kad šią mūsų tokią popietę pradžią pagerbtume išėjusias mamas tėvos mūsų. Ačiū visi. Simboliškai aš kartu su vyru socialiniu darbuotoju Rolandu mūdu taip susitarėm, kada būtų prieisim, bet aš jį mačiau ir jisai mane matė taip per nuotolį. Tai žinoma, tam žmogui, kuris subūrė, ar ne, Rolandai, kuris subūrė, kuris pristatė ir kuris surengė puikią šventę. Tai vyriškai Rolandai tada pasivaišins. Tai kartu direktorė atrodžio turi prisidėti tais gražiais linkėjimais visoms mamoms čia esančioms. Tai pats nuostabiausias žmogus pasaulyje ir kai vienas žinomas rašytojas yra pasakęs, kad mes galime turėti šimtus, tūkstančius, milijonus įvairiausių daiktų, bet mamą mes galime turėti tik tai vieną. Aišku, visi galbūt nežino, bet dauguma žino, sakykim, tai yra mūsų neįgaliųjų draugijos meno kolektyvas Gaja. Ir mūsų šiandieną vadovas Povilas Burneika. O dabar skambės porą dainų. Geri prisiminimai ir mamai. Daina mamai. Thank you.
pagros jums smagų, smagų balsą.
norėtume, kad jis pasugrįžtų. Bet deja, ji negrįžta. Bet širdis te būna visada pas jūsų jauna. Bet vaikystė sugrįžtų. Nori, nenori,
pakviečiau mūsų vieno svečio, žmogaus, kuris mus filmuoja ir fotografuoja ir bus parodoma per Raseinių televiziją. Mamos rankos mane apkabina ir priglaudžia prie savęs karštai. Niekas, mamytė, pasaulyje nežino, kokį šaltį savyje įdomai. Jau pražydo sode baltos vyšnios ir prie vartų balti putinai, kad galėtų tos dienos sugrįžti, kai mane sumažytė supai. Dabar skambės dainos mamos karelė pagal mūsų kolegės Celestinos Trimavičinės Kėdainių neįgaliosios kūrybą ir harmonika gros. Kūnė dar nebūdžia,
kągi norėtume paskirti mūsų mamoms šitą gražią dainelę apie baltas rožes, nes visi žinome, kaip mūsų mamos buvo rožes. Thank you.
galima pasisukti ir porose. Kaip šitai dainuoja. Sukasi poros. Kazina, gal pašokdinkit? Thank you.
jos vieną vėl Laimutė Stankevičienė ir nesakyk rytoj. Nepavėluok, žmogau, ištarti myliu, kol obelis dar puošiasi žiedais. Nepavėluok priglausti, apkabinti, nes greit ruduo su darbanom ateis. Gali nebesuspėti daug ko pasakyti, kad myli, visą plauki brangini. Nepavėluok, žmogau, gyvenimas trumputis, per ploną ledą savo likimu eini. Nepavėluok, žmogau, ištarti myliu. Kaimynui, draugui, savo artimiems. Jum laikas tarsi smilti vyrą, atverti širdį, mylimiems žmonėms. Tad neliūdėk, kad metai bėga ir padalina į vakar, šiandien ir galbūt rytoj. Tik laikas savo laurus skina, tad neskubėk ir nesakyk rytoj. Tik tai dainuoj gyvenimas gražus, svajonių kelias nepražus, jei tik daina aplinkui visai dės, tada ir laimė jis lydės. Šiandien padarėme draugystės puokštę iš dainų, muzikos garsų ir jūsų besišypsančių veidų. Ačiū visiems labai už šitą praleistą, galbūt kai kam ir brangę valandą su mumis drauge. Ir norėtume, kad taip visą laiką šitą puokštę ir toliau mūsų žydėtų. Tad su pavasariu, su gražia ateinančia mamos diena. Ir būkite, mamos mielos, apkabintos savo vaikų, anūkų ir galbūt jau ir proanūkų. Aišku, aš irgi jau jį turiu. Galiu pasigirti taip, kad tikrai gražios ir laimingos jums šios šventės. O mes ką sakom? Ačiū!